Mes tuoj parodysime, kaip paprasta jūsų banko sąskaitą perkelti į Šiaulių banką. Tiesiog puf ir sąskaita persikelia. Visiems naujiems klientams paslaugų planas tradicinis net 6 mėnesius nemokamai. Šiaulių bankas. Jokių perkelimo paslaugos mokesčių, jokių sudėtingų procesų. Labas vakaras, aš Rita Miliūtė ir čia, kaip ir kiekvieną antradienio vakarą, Laisvės televizijoje laida Spręskite patys. Tai yra aktualių diskusijų laida, kuri yra tiesioginė. 13-osios kadencijos Seimas dirba jau metus laiko. Kokie jie buvo tie metai ir kokius žada mums dar 3 metus po to, kai Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga iš valdančiųjų daugumos tapo opozicija. O konservatoriai su liberalų sąjūdžiu ir Laisvės partija suformavo vyriausybę. Ir kokius tie pirmieji 3 metai žada likusius 3 metus ne tik tai politinėms partijoms ir jų frakcijoms arba kitoms valstybės institucijoms, bet svarbiausia mums visai Lietuvos visuomeniai. Apie tai šiandieną kalbėsime su laidos svečiais ir tai yra Seimo vicepirmininkas, konservatorius Paulius Saudargas, Giedrius Surplys, LVŽS frakcijos narys. Zoom'e su mumis yra opozicijos atstovė Rasa Budbergytė iš socialdemokratų frakcijos, taip pat Vytautas Mitalas, irgi Seimo vicepirmininkas iš Laisvės partijos ir diskusijoje taip pat dalyvaus politologė Rima Urbonaitė. Kaip ir kiekvieną antradienį noriu ir turiu jums priminti, kad šioje laidoje svarbus esate jų žiūrovai ir kad raginame jūs taip pat dalyvauti diskusijoje. Eikite į slaido arba į specialų šios transliacijos puslapį ir patys užduokite klausimus laidos dalyviams. Pačius populiariausius jūsų klausimus aš irgi užduosiu čia studijoje. Be to, ten pat jūs galite balsuoti ir šios dienos apklausoje, o klausimas yra, kaip vertinate šio Seimo darbą ir ten yra variantai, galite pasirinkti. Rinkti, kuris jums arčiausiai širdies ir taip pat ten galite parašyti ir darbą, kurio labiausiai laukiate per šiuos pirmosius kadencijos metus ir nesulaukite, arba parašykite tai, dėl ko labai džiaugiatės, ką Seimas atliko. Pradėkim nuo to, ar pozicija atjaučia opoziciją, nes praėjusioje kadencijoje girdėjome daug priekaištų iš tuometinės opozicijos dėl tuometinės pozicijos nesiskaitimo. Kaip yra šioje kadencijoje, klausiu Giedriaus Surplio. Na, ratas apsisuko ir situacija deja, bet nepasikeitė. Tai iš tikrųjų, mano galva, tai nėra svarbiausias klausimas mūsų rinkėjams, tai nėra svarbiausias klausimas Lietuvos žmonėms. Tačiau opozicijos rolė šioje valstybėje, kaip ir bet kurioje demokratijoje, yra labai svarbi. Ir tikrai man, kaip naujam Seimo nariui, buvo gana toksai šaltas dušas pamatyti, kad iš tiesų geri opozicijos norai, tikrai nuoširdžiai geri norai, nes palaukite iki rinkimų dar 4 metai, mes tikrai neturim dėl ko laužyti iečių. Jie tiesiog būdavo padedami į stalčių ir šiaip man personifikuotas požiūrio į opoziciją atvejis, tai yra mano geras bičiulis Mykolas Majauskas, kuris dažnai labai pabrėžtinai pasako, kad opozicija turi teisę kalbėti, bet valdančioji dauguma turi teisę visiškai nekreipti į tai dėmesio. Tai linko aš lenkiu, kad iš tikrųjų turėjome situaciją, kuomet buvę valdantieji atsidūrė opozicijoje tikrai ir paliko nemažai planų sukurtų valdyti tiek pandemiją, tiek na, reformų, kurios jau buvo pradėtos ir tikrai nuoširdžiai norėjo patarti, pasidalyti tą patirtimi. Deja, na, leisiu savo pasakyti, kad arogantiškai buvome pasodinti į vietą ir na, ne tai, kad nebuvo išgirsti tie mūsų pasiūlymai, bet buvo paaiškinta, kad mes turime visus savo planus, mes turime visas savo strategijas, na ir tų strategijų, tų planų, pavyzdžiui, COVID-o valdyme mes dar tebelaukime, nors jau praėjo metai. Taip kad iš tikrųjų, ko aš labiausiai pasigėdau, tai tokio geranoriško garo nuleidimo, pripažinimo iš pačių valdančiųjų, kad taip, jie laimėjo rinkimus, mes to nekvestionuojame ir tiesiog, na, kaip čia pasakyti, įsileidimo opozicijos į valstybės valdymą, aišku, tiek, kiek opozicijai ir priklauso. Mes tikrai nenorim nei užimti ministerijų, nei sėdėti bendrose posėdžiuose su vyriausybe, tačiau tikrai, sakau, pasiūlymų turime ir konstruktyvių, mano galva, tai įvairiais formatais, tiek opozicijos Seime, tiek ir mūsų valstiečių šešėlinės vyriausybės siūlėme pagalbą, bet deja, na, jinai
arba buvo visiškai padėta į stalčių, arba buvo nusirašyta kai kuriais atvejais ir na, be autorystės įgyvendinta praktikoje, arba tiesiog buvo po keleto mėnesių pavėluotai tie sprendimai priimti, kaip pavyzdžiui su 100 eurų išmoka tiem senioram, kurie na, tikiuosi, kad skiepysis dėl tų pinigėlių. Gerai, nepavirskam visko monologais. Dabar noriu, kad panas Saudargas atsakytų. Keli buvo dalykai. Arba nereaguojate, arba reaguojate per vėlai, arba reaguojate ir pasimate kaip savo, ne savo siūlymus. Tai atsakykit dabar, kodėl esat nedraugiški opozicijai. Na, iš tikrųjų, jeigu Germas Giedrius kalba nuo širdžiai, tai matyt, reikia įsiklausyti. Visada aš siekiu dialogo ir tikrai stengiuosi visada su opozicijos visom frakcijom bendrauti. Kalbėtis, rasti kažkokius kompromisus ar bent jau kažkokį pritarimą, pasyvų pritarimą tiems darbams, kuriuos vykdome ar kažką kartu nuveikti. Bet norėčiau grįžti prie vienos detalės. Sako, kad na, mes nesivadovavom paruoštais planais palikimu. Tai man atrodo, Ingridos Šimonytės vyriausybė atėjo ant tokio palikimo, kai rėdėjome nuo kalniuko atvejų skaičiaus dinamikos prasme ir grimdome į visišką COVID duobę. Tai teko radikaliai keisti sprendimus, teko griežtinti dėje, bet įvairius ribojimus įvesti ir su tuo kovoti. Tai mes jau iš šitą laikotarpį negrįžkim, kokį ten palikimą ir kokį planą jūs palikote. Ten plano nebuvo jokio. Tai ėmėmės daryti tą, ką reikia čia ir dabar. Tai čia tikrai šitos kritikos negaliu priimti. Dėl opozicijos siūlymų, nu tai žinote, žmonės išrinko koaliciją, žmonės pasitikėjo tom partijom, suteikė joms mandatą ir natūralu, kad turim savo vyriausybės programą, savo siūlymus ir juos įgyvendiname. Jūs galite nebent ieškoti kompromiso, siūlydami savo siūlymus. Jeigu jūs norite tik tai pasiūlyti tam, kad pasiūlyti ir kad tauta pamatytų, kad jūs kažką siūlyt, o mes nepriėmėm, nu, tai ir liks tada nesusikalbėjimas tokia kakofonija. Tai žiūrint, kokie jūsų tikslai, nes aš visada suprantu, nuo opozicija nori būti pamatyta, pastebėta, kartais ir pagalius į ratus pakaišyti, kartais kokį demaršą padaryti. Tai yra normali opozicijos rolė. Bet aš norėčiau, jeigu galima vieną savo tokį filosofinį pamąstymą, jau galiu palyginti tas kadencijas, teko ir valdžioje būti 8-12 metais, tikrai sudėtinga buvo. Dar sudėtingesnė, pasakyčiau, atmosfera ir opozicijoje šis Seimas yra vieningesnis negu praeitas Seimas. Ta aš galiu tikrai pasakyti, mano įspūdis yra gana gilus. Nežinau, ar tai susijęs su Ramūno Karbauskio pasitraukimu iš Seimo, ar dėl to, kad kai valstiečių buvo valdžia, jūs buvot nauji valdžioje. Mes iš tikrųjų matėm, nes 8-12 vėlgi kovojom su finansinė pandemija, turėjom tų iššūkių, žmonės atėjo patyrę, premjerė buvus finansų ministrė tuo metu, sunkiu metu, tai mūsų gal tas nelabai nustebino. Nu, jūs atėjot su tokia daina, turbūt praeitą kadenciją, kad nu, pasaulį seną išardysim ir viską čia tuo reformuosim, nors gal nebuvo tokių didelių iššūkių. Dabar daina yra o dabar man atrodo, kad Seimas yra pakankamai vieningas ir opozicija, nu, nemanau, kad turėtų labai dėl ko skūstis. Paklauskim Rasos Budbergytės, nes ji kelia ranką ir norėtų reaguoti į tai, ką čia girdi ir toj pasakys, kaip jie jaučiasi. Na, žinot, aš tikrai galiu palyginti praeitą Seimą ir dabartinį Seimą ir galiu pasakyti, kad praeitą Seimas pradžioje ir dabartinį Seimas pradžioje, kol nepajuto iš tiesų, kad opoziciją reikia gerbti, nes valdančiųjų ta dauguma yra labai trapi ir vienoje kadencijoje ir kitoje, ir kad reikės balsų iš opozicijos tartis, ieškoti kompromisų. Kol nebuvo suprasta, nei vieni, nei kiti, aš turiu omeny, nevengė pademonstruoti tos nepagarbos ir tiesiog net ir buvo kartais tos raudonos linijos peržengiamos. Taip, kad brangieji, aš galėčiau pasakyti, kad galim čia ką norim kalbėti apie konstruktyvius pasiūlymus ar kažkokius tai dalykus, bet iš tiesų tai yra viskas labai pragmatiška ir šis Seimas nieko neišsiskiria nuo praeito Seimo. Pone Mitalai, ar galite jūs naujokio akimis įvertinti šitą Seimą, kaip jis jums atrodo, ir atsakyti į pono Surplio priekaištus? Ir aš noriu paprašyti žiūrovų, kai užduodate klausimą, jeigu žinot, kam konkrečiai jį adresuojate, būkit geri, parašykit, nes jeigu visi atsakinėsite, visus truksim labai ilgai ir niekada nebaigsim. Pone Mitalai? Labai, labai geras klausimas, kad iš tikrųjų tokia diskusija įžiebė. Bet na, faktas yra tas, kad turbūt nebuvo tokio kito Seimo, kur opozicija pateikinėtų projektus vos ne kiekvienam posėdyje. Ir čia yra faktas apie tą susikalbėjimą. Anksčiau būdavo, kad opozicija turi savo darbotvarkes, pusę dienos
teikė savo siūlymus ir kaip taisyklė man teko tada stebėti iš kitos vietos Seimo darbą. Iš tikrųjų būdavo pozicija elgdavosi labai nepagarbiai su opozicijos siūlymais, net ir išeidama iš salės ir nebalsuodama dėl jų apskritai. Dabar yra tikrai kitas darbotvarkių sudarimo principas ir tikrai opozicija turi daug vietos pasireikšti. Tikrai opozicija yra girdima ir matoma. Aš tikrai negulsiu kryžium ir nesakysiu, kad negali būti geriau. To, žinot, bėgiojimo su papkėm, kaip kadencijos pradžioje, kai dar Ramūnas Karbauskis su Agnė Širinskinė iš įsiučio bandė vaizduoti, kad valdo situaciją, jo tikrai yra ir dar liko. Ir tiesą sakant, to tokio elgesio visose partijose ir visose frakcijose galima rasti. Bet tikrai patikėkit manim, aš manau, jeigu pavyks išlaikyti tokią tradiciją dar kelis metus, o jeigu jinai dar išsitęs ir į kitą kadenciją, tikrai tokių diskusijos laidų nuo tokio sudėtingo ir iškart polarizuojančio klausimo nepradėsim. Nes mes galėsim labai aiškiai pasakyti, kad Seimas tarėsi. Ir man atrodo, kad šitam Seime tam pamatas arba pradžia yra padėta labai aiškiai. Mūsų žiūrovams pagrindinis, bent jau sprendžiant iš to, kiek kartų kartojasi šiandien, įdomiausias klausimas yra, kurie adresuoja žmonės Giedriui Surpliui. Kaip vertinate šiandien Širinskienės paskelbtą melagieną apie Šimonytės ir Armonaitės nevavalgytus pietus, iš tikrųjų pusryčius ar ne? Nes tai turbūt galima laikyti iliustraciją dėl opozicijos konstruktyvumo arba ne. Kaip jūs pats vertinat šitą dalyką? Įdomus labai klausimas. Iš tikrųjų, aš norėčiau atkreipti dėmesį į vieną detalę. Jeigu manęs neapgauna mano silpnas šiaip akis, tai Agnės Širinskinės Facebook'o poste nebuvo niekas pasakyta apie tai, kad jos valgė tos pusryčius. Buvo tiesiog konstatuotas faktas, kad viešoji įstaiga, kuri priklauso ekonomikos ir inovacijų ministerijai, apmokėjo tą sąskaitą, kuri iš principo buvo vyriausybės ir ekonomikos ir inovacijų ministerijos renginys. Apie valgymą ten nebuvo, tai mes turime insinuaciją. Bet tas užsidegimas taip, mūsų... ir žmonės prašo, kad jūs įvertintumėte. Tas užsidegimas mūsų, jis aišku, yra didžiulis ir jisai galbūt išplaukė iš to, kad kaip jau ir sakiau, su mumis nelabai skaitomasi, tai tiesiog atsakant trumpai Pauliui ir Vytautui, iš tikrųjų, Pauliau, skaičiukai dėja, bet yra lygiai tie patys, kur mes ir buvome anų metų pabaigoj. Ir kaip be būtų gaila, tuo metu mes buvom kaltinami, kad situacija yra bloga, bet jinai lygiai tokia pati, jeigu mes pažiūrėtume į skaičius, yra ir dabar. O dėl to, ką Vytautas sakė, kad opozicijos labai daug klausimų yra Seimo darbotvarkė, tai taip tiesiog nėra daug valdančiosios daugumos klausimų. Aš atsimenu, mūsų vyriausybė atėjo su 700 su viršum darbų planu ir tiesiog darbotvarkė buvo užkimšta vyriausybės projektais. Dabar mes tiesiog laukiame Seime tų vyriausybės žadėtų programos darbų ir jų nėra. Tai natūralu, kad Seimo darbotvarkė kažkuo reikia užpildyti ir tikrai kaip naujokas, bet galiu pasakyti, kad atėjus iš vyriausybės įpratus prie šiek tiek kitokio tempo yra keista matyti, kad Seimo darbotvarkė, kuri kiekvieną antradienį, ketvirtadienį turi vykti ir tai mes kas savaitę atostogaujam kartą per mėnesį, atostogaujam kabutės ar ne, bet jinai yra tuščia, ta prasme, mes baigiam darbą valandą, dviem valandom anksčiau dažniausiai, dėl to, kad tų projektų nėra, tai štai dėl to opozicijos darbotvarkė ir atsiranda. Jeigu galima atsakyti, jūs atsakykite, aš tik primenu, kad jūs čia atsakinėjate žiūrovų klausimą dėl Ponios Širinskienės paskelbtos naujienos apie neva pietus už neva daug, už neva Armonaitės ir Šimonytės. Pone Saudargai ir ponas Metodas nori reaguoti. Kad buvo sumokėta, o apie valgymą sakau, nebuvo parašyta. Apskritai, jeigu jau dabar mane įvėlėti dėl tų pietų ar pusryčių, aš nelabai suprantu, kodėl valstybės institucijos siekdamos užsienio šalių investicijų, dėmesio, verslo bendradarbiavimo negalėtų rengti renginių užsienyje, juos apmokėti ir panašiai. Tai čia tiesiog trumpas pamąstymas, kad aš nežinau, ko iš vis čia reikia stebėtis, ar jos valgė ar nevalgė. Galų gale, nevalgė, nei buvo, nei čia iš vis yra melagiena. Viskas kilo nuo Narkevičiaus istorijos, kuri buvo lygiai ta pati, bet tuo metu jūsų ta pati premjerė dabartinė ir kiti atstovai labai kritiškai tą įvertino. Jie yra absoliučiai nepalyginami dalykai. Mūsų vyriausybė tiek Kubiliaus, tiek dabar Ingridos Šimonytės pasižymi tuo, kad suprantame, iš ko tas pyragas, kurį dalinsime iškepamas, tai yra verslas. Aš tai norėčiau baigti su tais pietomis ir pusryčiais.
ir dar patikslinti, kad problema dėl pono Narkevičiaus kilo, kad jis išvažiavo tarptautinį transporto forumą, kur kalbos taip ir nepasakė, nes jam tiesiog jos neišėjo pasakyti. Pone Mitalai, atsakykit tai, dėl to, kad nėra projektų valdančiųjų tai parengtų. Tą reaguot, bet... Gerai, tai reaguokit, bet jo, trumpai. Dėl nes... Giedriaus pasakymo, nes jūs kaip tik ir akcentuojate mūsų gerąją naujieną. Vyriausybė ir Seimas atėjo sakydami, kad darbas dažniausiai Seime nėra kokybiškas, nes teisės aktų yra per daug. Nei viena kita demokratinė valstybė vakarų, kurios jau yra pažengusios šiek tiek parlamentarizmo tradicijų, na, nekepa šitiek įstatymų teisės projektų, kiek mes. Tai tą reikia kažką su to daryti. Tai ne kiekybė, o kokybė yra tikslas mūsų, todėl tų projektų nėra darbotvarkė perkrauta, bet visi strateginiai, visi reikšmingi dalykai yra padaryti. Nežinau, ką jūs per tuos pirmus metus padarėt, bet dabar pasižiūrėkit ir į biudžetą, ir visus, ir iššūkius, su kuriais yra kovojama, ir į Seimo vyriausybę atneša projektus tikslius, tuos, kuriuos reikia atliepti tam tikriem iššūkiam ir jie yra priimami. Tai yra rezultatas. Konkrečiai apie tuos projektus pakalbėsim dar vėliau. Pone Mitalai, ar norite dar reaguoti, ar ponas Saudargas daugmaž pasakė? Aš norėčiau šiek tiek sureaguoti, nes man atrodo, tai yra viena esminių temų ir čia reikėtų šiek tiek startą. Į teisėkurą tikrai galima žiūrėti taip, kaip žiūri Giedrius Surplys, kad na, vyriausybė turi užversti savo įstatymo projektą į Seimą ir tada mes visi kapanotumėmės galvodami, kad įgyvendinam vyriausybės programą. Bet vaizdas yra čia kiek sudėtingesnis. Lietuvos Seimas, lyginant su bet kokiu parlamentu Europoje, yra tiek prikepęs įstatymų ir tokiu greičiu juos kepė praėjusioje kadencijoje, kad nieko kokybiško iškepti tikrai negalima tokiu greičiu įstatymus priiminėję. Jeigu žiūrint pliką statistiką, aš tik tai priminsiu, kai darbo biržos pavadinimą į užimtumo tarnybą keitė, reikėjo pakeisti 100 įstatymų. Visi turėjo darbo, visi svarstė visokiausius klausimus komitetuose, o ten buvo tik tai pavadinimo pakeitimas. Tai kai mes analizuojame teisėkūros klausimus ir kiekybinius kriterijus, labai svarbu žiūrėti į kokybę. Aš taip pat turiu lūkesčių iš vyriausybės, kaip bet kuris Seimo narys. Man taip pat rūpi sisteminės reformos, kurias mes Seime turim svarstyti, ar tai būtų švietimas ar valstybės tarnyba, bet plikai lyginti, kad štai nėra ko iš vyriausybės ateinančio, tikrai taip Giedriau negalima. Jūs turbūt tą supratote. Rasta Budbergytė. Ar ranka liko iš ano? Taip, ne. Aš tikrai noriu šioje situacijoje irgi pasisakyti ir palyginti. Ir tikrai pritariu, kad Giedrius yra teisus, pasakydamas, kad tų projektų iš vyriausybės atkeliauja, kai būna paskelbta ar rudens ar pavasario sesija, tikrai tokių neregistruotų, kurių nėra paruoštų ir matosi, kad yra vėlavimas. Bet žiūrėkit, jūs, kai buvot valdžioje, labai aiškiai pasakysiu, tikrai kepėte tos projektus taip greitai ir juos atnešdavote į tą Seimą, bet jie buvo taip nekokybiškai paruošti, kad praktiškai kaip vos praeidavo pateikimo stadiją ir po to tiek būdavo pasiūlymų registruojama, kad pataisyti tą jūsų nekokybišką projektą, taip kad iš tiesų ir jūs dirbote pakankamai nekokybiškai ir dabartiniai valdantieji taip pat. Ir nereikia čia galvoti, kad iš tiesų vieni yra tokie daug geresni už kitus. Ne, mes visi esam su savo trūkumais, su savo patirtim. Laikotarpiai yra gana sunkus, bet aš noriu jums pasakyti vieną dalyką, mėlėjai, kad jūs labai ir vieni ir kiti, nors dirbate ir pandemijos sąlygomis, bet jūs dirbate, kai negalioja fiskalinės drausmės reikalavimai. Todėl yra sočiai galimybių pinigų teikti gerus projektus, pasirodyti atliepiantiems žmonių lūkesčius ir poreikius. Ir tai yra išskirtinis ir šio Seimo, ir buvusio Seimo, ir buvusios vyriausybės, ir dabartinės vyriausybės, kaip sakoma, bruožas dirbti, kai sustabdyta fiskalinės drausmės reikalavimų laikymas. Apie tą fiskalinę drausmę, kurią turim dėka 2008 metų krizės, tuoj pakalbėsim. Pone Saudargai. Tai vat aš norėčiau prisiminti 8-12 metų krizę finansinę, kai mūsų vyriausybė dirbo tikrai išskirtinėmis sąlygomis ir nešė į Seimą įstatymų projektus siekiant suvaldyti finansinę krizę. Ir tada opozicija
darė viską, kad nei vienas projektas nebūtų priimtas. Tiesiog. Ir socialdemokratai griežė pirmojų smuikų. Tai čia kolegoms vis dar prisimenu tą vaizdą, kuris buvo. Todėl dabartinė opozicija, aš tikrai šitam kontekste galėčiau tik pagirti, kad tokios konfrontacijos ir stabdymo, vien dėl stabdymo, vien dėl pagalių kaišėjimo ratus, na, nematau iš tikrųjų. Iš tikrųjų, jūs turite savo nuomonę, galbūt kitaip apie pandemijos valdymą, apie migraciją, apie kitus dalykus, teikiate projektus, bet vien dėl stabdymo projektų, na, iš tikrųjų, mažiau matau šitos tendencijos. Nes 8 metais tiesiog buvo registruojamas visais klausimais, kalbama, imos visos pertraukos, kiek įmanomos, visi statutiniai būdai išnaudoti, kad tik mes nesuvaldytume finansinės krizės. Bet, nu, vis tiek suvaldė. 2008-2012 metų kadenciją prisimenam ne tik mes čia studijoje, bet ir mūsų žiūrovai. Ir anonimas klausė Rimos Urbonaitės, lyginant su 8-12 kadencija ir dabartinis nepasitenkinimas valdžia ir įtampa visuomenėje jūsų manimų yra panašus ar ne, ponė Rima? Reikia pripažinti, kad taip, įtampos yra gana didelės ir žinot, natūralu, kad kai yra krizinės situacijos, kai žmonės patys susiduria su iššūkiais, visada žiūrima į valdžią. Šiaip žmonės nežiūri labai į politikus, kai yra viskas gerai, bet kai valstybė susiduria su rimtais iššūkiais, žinoma, kad tas žvilgsnis į politikus, į priimamus sprendimus tampa daug intensyvesnis, daug skvarbesnis ir natūralu, kad daug atsakomybės tenka politikams. Tai tos įtampos panašios, nors krizių DNR, tas vadinamasis, kaip aš sakau, tikrai yra kitoks ir skirtingas. Tai yra priežastys pačių krizių yra skirtingos. Bet kas, man atrodo, labai aiškiai matosi dabar ir bendram šitam diskusijos kontekste, ir man tokia išvada peršasi, kad Seimai naujo tradicijos senos. Dėl ko? Pirmas dalykas, įstatymų leidybą pristabdė tik tai konstitucinis teismas su savo nutarimu. Ką aš priminsiu, šiek tiek to yra. Valstiečių vadovaujamas tuo metu Seimas sustabdė visą šitą, na, nežinau, tokį nesuprantamą buldozerį dėl ir ypatingos skubos ir paprastos skubos ir natūralu tai sustojo šiek tiek. Šitas Seimas vėlgi prie ypatingos skubos kartais grįžta ir man nėra gerai arba malonu, vadinkim, iš politologinės pusės girdėti, kai Seimo salės ateina argumentas ministrei, kokie yra motyvai dėl ypatingos skubos ir aš tų argumentų neišgirstu. Tai čia yra irgi, aišku, vienintelis pozityvas, kad iš tikrųjų šiek tiek yra apmažėjusios tos apimtys, nes valstiečių kadencija yra rekordinė pagal faktiškai visus jų, kiek yra buvo visko. Tai kokybei tikrai neprisideda. Kitas dalykas su pačia parlamentinė kontrolė. Ponas Surplys kalbėjo ir apie šiandieninę situaciją ir aš vis dėlto labai nemėgstu, kai mes kalbame ne citatomis ir ne faktais. Aš atsidarau Agnės Širinskienės postą ir praleisiu kai kuriuos nereikalingus interpus. Versli Lietuva apmokėjo lengvus Aušrinės Armonaitės bei Šimonytės ir jas lydėjusių kitų delegacijos narių pusryčius Dubajuje. Čia yra tiksli citata, tai aš klausiu, apmokėjimas pusryčių, tai čia pusryčių nevalgymas, ir ne? Ir apie tai nieko apie Šimonytės pusrytukus niekas nekalbėjo. Tai grįžkime prie Agnės Širinskienės postų. Ir vietoj to, kad būtų užsimama rimta parlamentinė kontrolė, ko nebuvo nei praėjusiame Seime, nei šitame, aš nuolat grįžtu prie parlamentinės kontrolės funkcijos. Ir tai vis dar nebedaroma. Aš nuolat žiūriu statistiką, gaudau komitetų ataskaitas ir čia dabar aš vėl matau tą pačią problemą. Ir natūralu, kad reikia prie to vis dėlto grįžti, nes kokybei bendrai tai kenkia. Ir jeigu nori Seimas ir šitas tas įtampas iš visuomenės šiek tiek sumažinti, vis dėlto reikėtų suprasti, kad darbas tai nėra va, tas kičas, kuriuo dabar kartais užsiima ir ta pati opozicija, politinis kičas. Deja, jis niekam neduoda jokios pridėtinės vertės. Ir dabar, aš nesuprantu, kaip galima kalbėti, kad Agnė Širinskienė nesakė, jeigu aš atsidarau postą ir aš skaitau tai, ką skaitau. Tai būkime pagarbus vieni kitiems ir kalbėkime taip, kaip yra iš tikrųjų. Tiesiog elementariai ir pradėkime žiūrėti į faktus. Į faktus ir skaičius. Deja, faktai kartais yra nutylimi. Nes pešamasi dėl 100 eurų projekto, kuris iš principo yra vertintinas labai kvestionuotinai. O pasirodo, turbūt daugiau dėl papieštis nėra, nes iniciatyvų
irgi kai kam pritrūksta. Tai va čia, na, būkime šiek tiek, manau, kad objektyvesni, nes, na, kol kas to objektyvumo, tiesą sakant, iš visų pusių pritrūksta, reikia pripažinti. Aišku, visi nori būti labai grasti. Pagrima... Geriau būkim nuoširdus. Būkim tikslus, tu to visiškai sutinku ir pritariu. Turiu dar vieną klausimą. Rita Tamašūnienė iš regionų frakcijos minint Seimo metus panoramai kalba. Nepastebėjom jokių esminių reformų. Ir čia yra esminis klausimas. Ar iš tiesų mes dar tebesam tradicijoje, kai kiekviena nauja Seimo kadencija turi padaryti kažką naujo ir atidaryti atgal, kas buvo padaryta ankstesnėje kadencijoje? Kaip jūs tą vertinat? Žiūrėkit, šitos vyriausybės pagrindiniai trys prioritetai, tai yra žalesis kursas, skaitmenizacija ir švietimas. Su švietimu peržiūrėjus vyriausybės veiksmų, tai yra šitų vyriausybės programos įgyvendinimo veiksmų planą, daugelis yra iniciatyvų, kurios yra ilgo laikotarpio. Pavyzdžiui, prasideda 21 metais, baigėsi tik tai 23. Dėl to dar daug įvertinti yra, na, sakyčiau, pakankamai sunku. Bet jeigu žiūrėčiau į tai, kas dabar vyksta, tai man atrodo švietime tikrai dar to progreso labai labai trūksta. Čia tikrai yra ką veikti. Iš kitos pusės aš manau, kad tikrai dar mes turėsime įsivertinti viską finale, kai mes matysime kito dar na, šitą sesiją ir pavasario sesiją. Paskui jau prasideda rinkiminiai ciklai ir dabar yra tas laikas, kai tikrai galima šį bei tą užkurti. Tik tai būtų gerai, kad tai nebūtų griovimas, bet būtų toks sebaiste pėjimas. Tai pažiūrėsim, nes šiaip tų tikslų tikrai yra padaryta labai daug. Kol kas aš manau, kad daugiausia reikia tikrai investuoti į pagrindinės rytis, tai yra švietimą ir sveikatą. Ir čia reikia pripažinti, kad COVID-as labai stipriai tuos planus, kol kas bent jau matau, kad greuna. Pone Budbergyte, užduosiu... Žiūrovo klausimą. Laurinas klausė, kokie didžiausi šio Seimo laimėjimai ir pralaimėjimai? Kokius jūs mato didžiausius? Pone Budbergyte. Ar atsiprašau, ar girdit mane? Dabar girdim. Taip, labai atsiprašau. Na, labai sunku taip yra pasakyti, kokie didžiausi tie laimėjimai. Aš sakyčiau, kad laimėjimas gal tikrai didesnis susikalbėjimas, nes yra silpnesnė opozicija, kuri kol kas yra susispaudžiusi, susiskaldžiusi. Todėl tas pagrindinis laimėjimas, aš sakyčiau, kad projektai tikrai sulaukia pritarimo ir tai dažniausiai būna tie projektai, prieš kuriuos negali net kartais ir opozicijos atstovai susilaikyti, nebalsuoti, nepalaikyti, nes tai yra... Dėl Lietuvos žmonių, tai yra su pandemija, su jos valdymu, susiję klausimai, kuriems reikia būtinai pritarti, jeigu tai nėra iš tiesų tokie projektai, sakykime, kur pažeidžiamos tam tikros dirbančiųjų teisės, tai ir mūsų socialdemokratų frakcija visada stengiasi palaikyti tokius projektus. Tai vat, kaip ir Paulius Saudargas minėjo, aš tikrai pritariu jo nuomonėje, kad daugiau yra to tokio konstruktyvaus sutarimo, ir tai yra kol kas didžiausias laimėjimas. Na, sakykime, o blogiausia yra tai, kad iš tiesų mes esame sprausti į tuos pandeminius vis tiek rėmus, sakykime, kur iš tiesų manau, kad va, tie reforminiai kažkokie pertvarkų klausimai, jie lieka kaip ir antrame plane. O vis dėlto turėtų jau ir dabar būti aiškesnė apmatai, ar mes šnekėtumėm apie tą pačią švietimo reformą, kokia ten ta situacija 23 metais susiklostys. Na ir labai jau yra labai netoli. Pažiūrėkim, pasirašytas nacionalinis švietimo susitarimas, kuris iš tiesų yra labai aptakus ir iš kurio tikrai nėra aišku, sakykime, ar pagerės padėti su iki mokyklinių ugdymų Lietuvoje, ar mokslo ir, sakykime, finansavimas tikrai pagerės ir bus tiek, kiek turėtų būti, kaip sakoma, išsivysčiusiose valstybėse, kiek yra. Na, aš manau, kad vis dėlto pirmųjų tų tokių pertvarko žingsnių, jų galėtų būti daugiau. Ir aš labai norėčiau, kad iš vyriausybės, sakykime, ir ta pati inovacijų reforma, apie kurią dabar intensyviai yra šnekama, bet nei kol kas vis dar neateina ir nėra, ta prasme, net pradėta svarstyti Seime. Tuo tarpu, kai pokalbiai ir su frakcijomis, ir su Seimo nariais vyksta aptarimas jau kažkur tai užkulisiuose, jau kuri ilgą laiką. Tai reiškia, vis dėlto manyčiau, kad yra ir silpnas vyriausybės darbas, kadangi vyriausybė matyt nėra pajėgi paruošti kokybiškus projektus, kurie ateitų
rimtam svarstymui ir diskusijoms Seime. Tuo grįžtim prie švietimo. Noriu pono Sturplio paklausti, tikliau perduoti jam žiūrovo klausimą. Ar bandytumėte susitarti dėl bendros opozicijos, vieningos ir ar įkalbinėtumėte dėl šio tikslo socialdemokratus? Žinoma. Kodėl nedarot? Žinoma, kad taip. Kiek aš žinau, tai kol kas socialdemokratai laukia savo mesijo ir sulaukia. Visą laiką buvo sakoma, kad kol nebus partijos pirmininkas išrinktas, tol jie nesiruošia derėtis dėl opozicijos bendro darbo. Na dabar kaip ir viskas tvarkoja, tai manau, kad anksčiau ir vėliau mums pavyks sutarti. Žinoma, šiek tiek gal neramina tai, kad daugeliu klausimų socialdemokratai balsuoja taip kaip valdantieji. Bet aš suprantu, jiems reikia išsigryninti pozicijas, jiems reikia atsakyti tikrai labai svarbius klausimus, kiek Lietuvoje dar liko tos ideologinės kairės, ar kiek liko ideologinės dešinės, ar mes čia visi judam į centrą. Manau, kad su laiku mes tą padarysime. Ir iš tikrųjų aš matyčiau galimybės visai opozicijai susėsti prie bendro stalo, nuryti šiokius tokius asmeniškumus, ir na, tikrai pradėti normaliai funkcionuoti kaip vieninga opozicija. Iš esmės, jūs ir atsakėt į Renato Kandroto klausimą, kurio klausimas buvo opozicijos atstovams, kaip vertinat vieni kitų darbą. Tai yra Sabudvirgytė jau truputį anksčiau kalbėjo, kaip jinai vertina jūsų darbą, o jūs štai paaiškinot, kas jums nepatinka socdemų darbe. Einam prie švietimo. Ponė Saudargai, parlamentinės partijos pasirašė susitarimą, popieriuje viskas yra tvarkoj, bet štai kyla klausimas, o kai reikės tvirtinti biudžetą, ar jame atsispindės ir ar opozicija pritars tiems siūlymams, kurie bus biudžete dėl švietimo? Tai dabar aš sureaguosiu dar pakeliu į keletą minčių, nes man keista, kai... Į pusryčius nebegrįžtam, jau pusryčiavom visi. Gerbiamas Giedrius kalba apie opozicijos vienybą, telkimasi, kai tik jūsų frakcija suskilo į dvi frakcijas dabar. Tai ir mes jį išsigrynino ir pas jūs, kaip suprantu. Tai toks, matyt, keistesnis yra pasamprotavimas, nes kol kas nėra nei opozicijos lyderio, nei aiškios daugumos opozicijoje, kas ten dominuoja. Dabar dėl replika dėl socialdemokratų, tai aš kaip tik aš nieko kito ir negaliu tikėtis iš kairių jėgų, nes biudžetas yra apskritai socialiai jautrus. Ir MMA didėja, ir NPD didėja, ir pensijos didėja, ir tikrai yra pakankamai socialiai jautrus biudžetas. Ir jame tikrai randasi ir papildomi 129 berus milijonai ir mokytojų atlyginimams, ir daugeliui sektorių situacija tikrai gerėja. Dėka to, kad mes vis dar turime augančią ekonomiką, tai matyti ir vėlgi ir verslas atsilaikė dėl pandemijos, ir matyti ir valdžios buvo sprendimai nukreipti gelbėjantis, nes ir apie 15% netgi eksportas auga, lyginant 21 pusmetį ir 20 metų, tai yra stiprus atsigavimas, žinoma, ir aišku, eksporto rinkos atsigauna, bet ekonomika apie 5% auga vėlgi šį pusmetį. Tai rodo, kad na, turime ir didesnį pyragą ir galime jį padalinti, ir aš džiaugiuosi, kad nu, iš tikrųjų visada tai bijojau, nes nu, Ingrida Šimonytė, finansų ministrė, kuri dirbo tokioj vyriausybėj, kai reikėjo viską karpyti, viską taupyti, nes tikrai buvo biudžeto deficitai dideli. Dabar tikrai suvokdama tą drausmę finansinę ir labai atsakingą finansų politiką, nu, yra labai socialiai jautrus biudžetas. Tikrai kiek galim, remiam būtent tuos, kuriuos labiausiai reikia. Ta prasme, ir pensijos yra nukreiptos, auga pensijos ten, kurie mažiausiai gauna mažiausias pensijas. Ir vėlgi tiek NPD didinimas, tiek MMA didinimas nukreiptas į tuos, kurie gauna mažiausias pajamas, tai apie 65 eurus daugiau į rankas gaus tie, kurie gauna mažiausias pajamas. Tai yra tokie dalykai, kuriais nu, tikrai aš tikiuosi visų opozicijos frakcijų palaikymo biudžetų. Noriu paklausti dar pono Mitalo, kadangi tikrai reikės opozicijos palaikymo, norint priimti biudžetą, jeigu norima jį priimti sklandžiai, o ne skaičiuojant kiekvieną pirštą spaudžiantį balsavimo mygtuką, kaip jūs galėtumėt pasidalinti savo įsitikinimu ar nusiraminimu, kad siūlymas bus toks geras, kad sulauksit tą palaikymą? Biudžetas šiaip tikrai yra geras. Jeigu yra žmogus Lietuvoje kalbantis apie gerovės valstybę, tai aš žinau, kad toks yra, tai tikrai jisai galėtų aiškiai perskaityti tą biudžetą ir pripažinti apie tai, kad gerovės valstybės tikrai po šio biudžeto bus daugiau. Apie tai Paulius Saudargas pasakė labai aiškiai apie, sakykime, socialinių paslaugų ir kitus dalykus, kurie yra įdėti į tą biudžetą.
Aišku, klausimai čia, ne visi klausimai yra atsakomi su tuo, koks bus biudžetas, vien tik tai socialinės gerovės požiūriu. Labai svarbu užtikrinti, kad tam biudžete būtų pakankamai investicijų į na, augimą, į atsiperkančius dalykus. Ir man čia yra vienareikšmiškai aišku, kad švietimas yra labiausiai atsiperkantis dalykas iš visų valstybės investicijų, kurias galima suplanuoti. Taip, mokytojų atlyginimai didėja. Tiesa, didėja panašiu tempu, kaip ir vidutinis darbo užmokestis. Galbūt dar kitų metų, jeigu jau pavyktų rasti ir spartesniam didinimui papildomų pinigų, aš net mėščiau, kad to būtų, kad tai būtų reikalinga. Investicijos į mokslą vėlgi labai priklauso, kaip visas atsigavimo fondas bus naudojamas, bet tikrai valstybės biudžeto dalis investuojama į mokslą Lietuvoje ilgus metus buvo tiesiog per maža. Ir tas yra labai aišku, kad į mokslą, į mokslinius tyrimus mes taip pat turėsime investuoti. Čia yra labai svarbu, nes kitaip to pyrago, apie kurį mes čia kalbam, ir neiškepsi, man atrodo, tik tai investuojant į švietimą ir į mokslą. Teisingai dar pasakė Rasa Budbergytė ir apie tos ypatingas sąlygas, apie fiskalinę drausmę. Iš tikrųjų, kartais atrodė Seime, kad mes daliname pinigus ir subsidijas ir prastovas, nelabai atidžiai įvertinę, kokiais specifiniais laikais mes gyvename. Ir ne kitais metais, bet po 2, po 3 metų mums reikės labai atidžiai įvertinti vis tik tai, ar mūsų prikepti įstatymai, tas socialinės gerovės aparatas iš tikrųjų patemps visus tuos dalykus, kuriuos mes priėmėm. Tai čia yra tam tikras dalykas, ką reikia biudžete jau numatyti dabar. Bet šiaip, nebalsuoti už biudžetą, na, aš tikrai nematau didelio pagrindo. Galų gale savivaldybėm didėja beveik 500 milijonų eurų visas krepšelis, kas yra susijęs su mūsų šalies ekonomikos būkle. Ir mūsų šalies biudžeto deficitas šiais metais buvo toks mažas, kokį, nežinau, ne vienas turbūt nesilažintume metų pradžioje, kad toks biudžeto deficitas bus. Iš tikrųjų, mes šioje šalyje, galim pasakyti drąsiai, o mes tai daugiausia, na, visuomenė ir verslas sukūrė nedidelį stebuklą. Tegul tas stebuklas mus įkvėpia ir tegul vat, visiems įpila to tokio šalto proto, svarstant apie naujų metų, naujų 2022 metų biudžetą, nes norisi, kad neatsakingų pasiūlymų, kurie per Seimo svarstymo stadiją į tą biudžetą įsitrauks, tikrai nebūtų daug, kaip ir nebuvo daug 21-aisiais. Jų dabar yra apie 100, truputį daugiau, man atrodo, ponia Budbergyte, ar jūs balsuosite už projektą tokį, apie kokį dabar žinote, bet trumpai, jeigu galit, nes turim daug kitų klausimų, kurie irgi yra svarbus. Mes dar pasižiūrėsim, kaip tas biudžetas keisis, nes dabar tik tai yra pateikimas ir sakykime, tikrai šiuo metu aktyviai žiūrinėjame ir svarstome, kogi trūksta tame tikrai gana dosniame biudžete, kuris atrodo labai toksai palankus žmonėms, nes iš ties yra ir ekonomikos augimas, ir yra taip pat ir valstybės skolos lėšos, kurios auga ir užaugintos yra stipriai. Ir nors dabar planuojamas yra biudžetas 3,1 deficito tik tai, bet vis dėlto valstybės skola yra išauginta jau gerokai virš 45%. Tai, mėlėjai, aš tikrai noriu pasakyti, kad galvojant apie tai, kiek mes galime išdalinti, mes visada turime galvoti, kad reikės kažkaip tai ir tvarumą garantuoti, kad tie tokie finansiniai valstybės įsipareigojimai žmonių atžvilgių būtų nuolatiniai, o ne vienais metais duodam, kitais metais nebeduodam. Bet aš ką noriu pasakyti, mane stebina 2 milijardai eurų biudžete, kurie yra programoje, kurią valdys finansų ministerija ir kur tenai yra į pažangą, į skaitmenizavimą, į žalę, į kursą. Investicijos. Ir žinote, tų projektų konkrečių tai dar nėra ir ten taip miglotai finansų ministrė sako, ten, vat, kai bus projektai, ten bus ir europinės lėšos, ten bus ir RRF, ten bus ir viskas,
O kalbos vyksta ir labai labai intensyviai supratom, apie tai, kad valdantieji jau seniai padalijo. Gerai, kas nori atsakyti dėl 2 milijardų, panas Odorgas? Tai, iš tikrųjų, labai gerai, kad vat, sureagavo, nes aš norėjau jau anksčiau užsiminti kalbą apie tai, kad na, trūksta investicijų į reiškis, inovacijas ir taip toliau. Tai vat, džiugu, kad prisiminėm, kad yra 2,2 milijardo RRF lėšų, kur tikrai bus ir į žalį kursą, ir į skaitmenizaciją, ir į inovacijas, ir į švietimą, ir į sveikatos apsaugą. Prasme, tai yra numatyta ir tikrai man keista, kad, sakot, nėra to plano, tai buvo Europos komisijai pristatytas ir Europos komisija tą planą naujos Lietuvos įvertino kaip vieną geriausiai paruoštų. Tai pats irgi va, tik varčiau 330 puslapį ir kiek biurots viskas labai detaliai sudėstyta ir išdėstyta. Tai, dėkui, tai panesau, dargai ponia Struplį, jūs dėl to biudžeto ir turit konkrečių priekaištų prie to, kas jau buvo pasakyta, kažkokių naujų ar prisidedat prie to, kas buvo pasakyta? Nebūtinai visą laiką reikia priekaištų ieškoti, mes tikrai ieškom su gyvenimo vardan žmonių. Ką norėjau pasakyti, iš tikrųjų tai, ką Vytautas sakė, ką Paulius sakė, taip, labai socialiai orientuotas biudžetas, bet man keista, kad apie tai kalba dešinieji. Ir šioje vietoje aš turiu dvi baimės. Pirma, kad taip, biudžetas tikrai, kadangi mes neturime dabar taip griežtai laikytis fiskalinės drausmės, yra na, didelis, išlaidų yra daug numatyta. Tačiau, turėkime omeny, auga energijos kainos, auga elektros kainos. Turėkime omeny, kad kainos, šiaip infliacija, panašu, kad irgi parodys savo ragus. Tai ar nebus taip, kad vidury metų mes turėsime labai smarkiai susimažinti prognozes ir galvoti apie naujus mokesčius, kurių dabar taip neįvesta. Irgi čia, manyčiau, mūsų nuopelnas šioks toks yra, nes mes labai aiškiai sakėm, kad to negali būti. Bet na, ar nereikės vidury metų pagalvoti apie tai, kad na, mūsų lūkesčiai buvo per dideli? Vienas dalykas. Kitas dalykas, kalbant apie tai, kad dabar dešinieji valdžioje. Aš visą laiką labai pasigendu tiek prie mūsų valdžios, tiek ir dabar rūpesčio vidurinėje klase. Nes ką mes dabar turim, tai tikrai labai na, susirūpinę skurdu, mes mažiname žmonių, kurie gyvena skurde skaičių. Bet mes galvojam apie tūkstantmečio mokyklas, kurios, na, būkim teisingi, jos šiek tiek kvepia elitizmu. Vaikai kaime, pavyzdžiui, nežinau, kaip jie galės važiuoti 40 km į miesto, į kažkokį rajono centrą mokytis. Ir mes nekalbam nieko apie šeimas, apie vaiko pinigus, kurie, na, neauga. Mes nekalbam apie žmonės, kurie taip, jie uždirba galbūt vidutiniškai daugiau negu, na, sakykim, seniorai, bet jau gina po 2, po 3 ar ten kažkiek vaikų, jie turi mokėti paskolas ir tiem žmonėm gyvenimas prie dešiniųjų valdžios, mano galva, gali labai pablogėti, turint omeny ir kainas augančias. Ir be mokyklų ir atstumo, kas dar galėtų pabloginti tą gyvenimą šitų žmonių, apie kuriuos jūs kalbate. Ir jeigu galite, vardinkit, ką jūs laikot vidurinėje klase, nes prie jūsų valdžios tokia klase buvo laikomi žmonės, kurių atlyginimas yra 800 eurų. Na, augant ekonomikai, natūralu, auga ir tos lubos. Tai kokios dabar jau jūsų manimų tos lubos? Aš, žinot, čia reikėtų detalesnės analizės, bet aš manau, Vilniaus atlyginimas, kuris, na, pakankamai atrodo neblogas, vidutinis, ar ne, Lietuvos mastu, galėtų būti, na, sakykim, tos vidurinės klasės riba. Bet kalbant apie tai, ko aš pasigendu, tai vėlgi mes pamiršome kalbėti apie regioninę politiką, mes pamiršome, kad žmonės ne tik Vilniui nori gyventi, bet nori ir uždirbti ir taip toliau, ir mažesniuose miestuose. Panašu, kad dabartinis žemės ūkio ministras apskritai yra pasiruošęs išguiti verslą iš kaimo ir palikti tik ūkininkus arba tik pelkių prižiūrėtojus, tai visa tai ilguoju laikotarpiu mums gali na, sugrįžti per emigraciją, iš pradžių į didžiuosius miestus, o paskui ir iš Lietuvos. Ir iš tikrųjų mes pamatysim, kad na, ta vidurinė klasė jinai nesiformuoja, nes tiesiog žmonės, kaip čia pasakyti, nepragyvena iš tų vidutinių atlyginimų. Pone Mitalai, aš norėčiau, kad jūs atsakytumėt į pono Struplio priekaištą dėl tų elitinių tūkstantmečio gimnazijų. Aš labai trumpai apie vidurinę klasę pasakysiu. Mano supratimu, viduriniai klasiai, ko reikia, tai ne pinigų iš malūnsparnio, o kokybiškų viešųjų paslaugų. Ten, kur jų reikia, ten geriausių, kokių tik tai įmanoma suteikti. Ir švietimas čia yra numeris vienas investicija. Tūkstantmečio mokyklų ta programa, na, žinot, pavadinimas gal nėra
labiausiai pasakantis, apie ką ta programa yra. Čia ne apie naujas mokyklas, apie naujų mokyklų kažkokių tai statymą ar panašiai. Čia apie tai, kad mes paimam geros mokyklos koncepciją, paimam visą patirtį, kuri yra sukaupta, kaip gerinti švietimą ir mažinti jo netolygumus ir siekiame aukštesnio standarto visose mokyklose, jeigu tavo šeimoje, kaip sakant, tėveliai neskaitė daug knygų ir tu dėja iš savo socialinės aplinkos negauni to postumio gyvenimui, tai kad mokykloje tu tą postumį galėtum gauti su savo mokytojais, su savo bendraklasiais. Ir tai yra esmė. Ir tokių paslaugų, kaip švietimas, iki mokyklinis ar bendrasis ugdymas, kokybiška sveikatos apsauga, beje, gydytojams atlyginimai irgi auks toliau. Na tikrai ir tai reikia investuoti. Ir čia, žinokit, ar dešinė, ar kairė, ta prasme nėra skirtumo. Mes visi suprantam, kad Lietuvoje tos viešos paslaugos, kurios egzistuoja, norint, kad mes judėtumėm į priekį, norint, kad vidurinioji klasė būtų laiminga ir jaustų tą gražą už tuos mokesčius, kuris sumoka, mes turime turėti kokybiškas viešasias paslaugas. Daug dieve, kad su tūkstantmečio mokyklom, kas yra be galo ambicingas projektas, švietimo ministerijai pavyktų, siunčiu visas teigiamas emocijas į tą pusę ir didelį palaikymą. Kalbant apie paslaugų prieinamumą, šios dienos tikrai stipri aktualija yra, ponė Saudargai, jūsų partiečio pono Matulo ir kitų kolegų palaikomas siūlymas, kad valstybės finansuojamose vietose studijos baigę medikai turėtų atidirbti kaip sovietmečių, kai tu galėdavai išvengti to privalomo paskirimo arba tada, jeigu paskirtoji darbo tvarkė tave paleidžia, arba tu išteki arba vedi žmogų jau dirbantį kitame rajone. Kas čia yra? Na, tokia idėja, man atrodo, jinai nėra nei nauja, nei kažkokia tai unikali kitose valstybėse. Visiškai, visą sovietmetį irgi tai buvo. Tai ne tik sovietmetį, bet yra ir kitose valstybėse. Galimybė mokytis nemokamai, gauti už mokslą paskolą, na, tada yra tam tikri įsipareigojimai. Bet kodėl, aš manau, kad šita... Yra? Nu, galbūt galėtų būti ne tik medikai, bet kadangi Gerimas Antanas Matulos turbūt yra reiškias sveikatos reikalų komitete, tai matyti jisai dėl to pasisakė. Tai idėja bus dar svarstoma, aš tikrai, jinai kol kas nėra nei numatyta, nei mūsų programoje vyriausybės turbūt, nei biudžete čia šitas dalykas, nu, yra idėja, jinai bus apsvarstyta, jeigu bus politinė valia, bus priimta, aš dabar tikrai nenorėčiau čia jos labai nei ginti, nei kritikuot, bet aš norėčiau dėl tūkstantmečio mokyklų repliką pasakyti, nes Gerimas Giedrius visiškai išverčia pasaulį atvirkščiai. Tai jūs, iš jūsų stovyklos, iš valstiečių daugiausiai kritikos skrieja, ypač TSLKD, liberalams, kad mes elitizmas, kad čia yra dviejų Lietuvų nematom, kad viską tik Vilnių matom, tai tos mokyklos ir nukreiptos į regionus. Nes Vilniuje ir taip yra mokyklų, kurios gali studijuoti aukščiausią kokybę norintis gauti mokiniai. Bet tai regionuose trūksta ir tai nukreipta būtent regiono vaikams, kad visa Lietuva galėtų gauti tas kokybiškas švietimo paslaugas. Tai aš čia prasilenkia su logika jūsų kritika. Neprasilenkia, galima aš trumpai. Jeigu trumpai, nes ta žodis trumpai jūsuose yra labai skirtingai suvokiamas ir kaip antonimas, aš irgi žemaitė. Jau pasakyti dėl tūkstančio mokyklų. Tai mes atsiremiam į labai svarbią problemą – trūksta mokytojų. Taip, aš sutinku, kad na, utopiją galim sukurti, kad kiekvienam kaime dirbs geriausi mokytojai, bus geriausios laboratorijos. Ne, bet jūs einat labai paprastu tokiu ekonometriniu keliu. Jūs padarysite, kad 50 km spinduliu bus viena sutelkta gera mokykla. Ir šioje vietoje aš keliu klausimą, mano apygardoje Šakiuose, kurie yra didelis rajonas, pavyzdžiui, gali vaikui tekti važiuoti 40 km į mokyklą. Ar tai yra ok? Na, nemanau, kad tai yra ok. Ar galima išspręsti? Taip galima išspręsti. Galima pagalvoti apie vaikų vežiojimą, galima pagalvoti apie kažkokius tai, na, sutelktus būrelius ar pamokas, kurie vyktų rotacijos principu. Bet gerai, ponai, aš baigiu, žiūrėkit, vieną mokyklą, kuri bus nepasiekiama. Mokytojų trūkumas sprendžiamas tik per atlyginimus. Jūsų net ministerija buvo užėmę žmokytojai ir tai jūs nesprendėt. Mes dabar išsprendėm šitą klausimą. Prie biudžetas mūsų yra toks, atlyginimai mokytojams prie mūsų paaugo 40%. Gerai, jeigu aš teisingai atsimenu. Mokyklos, bet ką noriu dar pabaigti, galima. Tiesiog pasakysiu, kad mokytojų rytoj neparuoši pakėlės atlyginimus. Tu turi praeiti 6 metų ciklas, tai apie tai kalbam. Kiek pasikeitė mokytojų ruošimas per jūsų 4 metų ciklą?
Pasikeitė. Kiek? Buvo sukurta na, akademija, tiesiog universalus. Ta prasme, to nebelikusio du centrai Lietuvoje. Buvo pakelti mokytojų atlyginimai, buvo išmokėtos stipendijos žmonėm, kurie renkasi pedagogijos studijas. Tai aš manau, kad tikrai žingsniai padaryti pradmenys yra. Gerai, baigime dabar su švietimu. Baigime su tikrai programoje jokioje nebuvusių siūlymų, kad gerai besimokę studentai turėtų atidirbti kažkur būdami pasiusti. Bet kas tikrai buvo kai kurių partijų programos rinkimų, tai buvo įteisinti partnerystę ir dekriminalizuoti lengvuosius, kaip sako žiūrovas, narkotikus. Ir tai buvo labai du konkretus klausimai ir jie sako, kada. Pone Mitalai. Artėjame. Iš tikrųjų, džiaugiuosi, kad dėl to antro klausimo, dėl dekriminalizavimo, na, yra praeitos dvi stadijos Seime ir liko priėmimo stadija. Su kolegomis tarėmės ir registruosime biudžeto įsiūlymą dėl didesnio dėmesio priklausomybės turintiems asmenims. Apie tai esu kalbėjęs ir šiame langelyje ir su Paulium, ir su Rasa, vat, ir su Giedrium pakalbėsiu dar apie tai, kad visi na, jaustųsi ir iš tikrųjų padarytų tai, kas nuo mūsų galios biudžeto formuojant priklauso, kad šitą klausimą galėtumėm kokybiškiau išspręsti. Na ir aš tikiuosi, kad artimiausių metų priėmime tų balsų pakaks. Dėl partnerystės turbūt žiūrovai viską žino dar geriau ir mato, kas vyksta. Mes iš tikrųjų esame kelyje diskusijų ir kalbame su politinėmis partijomis kitomis ir frakcijomis. Kad ir artimiausią savaitę, šį penktadienį, aš turėsiu įvairiausių susitikimų siekdamas pamatyti, kaip kitos ir opozicinės frakcijos ir partijos mato šitą klausimą, nes tas palaikymas nebuvo, na, sakykime, pakankamai platus, kad pateikimo stadijoje būtų pritarimas. Ir toliau ieškosime to auksinio rakto, kaip atrakinti šį klausimą, na, iš tikrųjų, kad mes pripažintume, jog visi žmonės gyvenantys Lietuvoje turi turėti teisės, apie ką Konstitucinis teismas yra pasakęs, ką sako mūsų gyvenimas apskritai europinėje erdvėje, Europos Sąjungos erdvėje. Ir aš tikrai galiu pažadėti, kad dėsim visas pastangas, kad šitas klausimas judėtų į priekį. Ar pavyks, priklauso dėja ne tik tai nuo mūsų, bet ir nuo kitų kolegų, kurie kartais, kad ir toj pačioj pateikimo stadijoje, mačiau net ir kolegų, kurie, na, sakykime, taip pagal viską turėtų būti už šitą klausimą, bet kažkur tai pabėgo, kažkaip tai pirštas sudrebėjo ar dar kažkas įvyko, nes iš tikrųjų polarizuojantis dalykas ir laikotarpis nelengvas, bet žinote, na, mes neturim pasislėpti vien tik tai COVID-o krizių valdymo, sakykime, kuluaruose. Seimas išrinktas, taip, metai prabėgo, liko supratau, pagal viską, taip, kaip ten nežinau, bet pagal programą socialdemokratai kaip ir būtų turėjo balsuoti, bent jau pateikimo stadijoje. Pone Budbergyte, ar jūs turite tą raktą, kuris galėtų atrakinti jūsų partijos frakcijos narių širdis? Na, aš manau, kad mūsų partijoje, kaip ir visoje Lietuvoje, irgi yra įvairių nuomonių ir yra tikrai, kurie ir programą pasiruošė, kad reikia įgyvendinti ir apskritai yra už rimtą požiūrį žmogaus teises Lietuvoje jų įgyvendinimą ir apsaugą. Bet yra, neslėpsiu, žmonių, kurie, sakykime, turi kitokį požiūrį, nes jie yra daugiau susiję su regionuose gyvenančiai žmonėmis, kurie na, yra, kaip sakant, neparuošti tokiam labai rimtam kultūriniam lūžiui, kuris šiuo metu vyksta ir kurį inicijavo valdantieji, turiu omeny daugiausia Laisvės partija su savo siekiais. Na, viskas labai staiga. Mes turim kažkaip tai apie tos tokius dalykus galbūt ilgiau išdiskutuoti ir paaiškinti žmonėms, kad tokie dalykai, ar, sakykime, žinau tikrai, kad regionuose žmonės supranta, kad mes legalizuojame tuos lengvuosius narkotikus. Ne dekriminalizuojam, bet legalizuojame. Ir man atrodo, kad tai yra tiesiog todėl, jie taip supranta, kad pakankamai vis dėlto mažai yra paaiškinama, kad tai jokių būdų nėra legalizavimas. Na ir mūsų socialdemokratų frakcija, taip kaip ir partiniai vadovybei, taip kaip partijos bičiuliai, irgi yra
ir tokių nuomonių, ir tokių nuomonių. Ir aš manau, kad mes tikrai nieko apsispręsime neįpareigoti balsuoti vienai par kitaip. Ir kad bus, jeigu balsavimas, tai tikrai pagal, greičiausiai pagal laisvą Seimo nario mandatą. Aš taip galvoju. Noriu paklausti Rimos Urbonaitės, tiesiog užduoti jai mūsų žiūrovo Donato klausimą, kuris sako, kaip mano tarp pastarėjai politikų reitingai realiai atspindi valdžios kompetencijas ir ar verta juos kreipti dėmesį pandemijos akivaizdoje. Ką jūs manote apie tuos duomenis, kuriuos matome iš apklausų? Reitingai tikrai yra jautrus dalykas ir aš juos visada vertinu labai atsargiai, vien dėl to, kad tai yra tuo metu tam tikra žmonių emocinė nuotaika. Dabar kas kuria, na, aišku, simpatijos partinės, kurio gali, žinoma, taip pat laikytis ir gali rinkėjas visada palaikyti tą pačią partiją, bet suprantam, kad emocijų ten yra daug. Nes mūsų rinkėjas yra pakankamai lakus, jam nėra labai didelė problema nubėgti nuo vienos partijos prie kitos. Ir tas emocijas, pavyzdžiui, gali ir sutrigerinti toks dalykas, kaip ta pati partnerystė. Ar ne? Kur mes matome, kaip jautriai dalis žmonių reaguoja. Nors aš tikrai pasakysiu, partnerystės įstatymas daug mažiau žalo žmonės, negu kai kurie mūsų vadovėliai. Kai aš matau sėdyti penktoką su savo tėvais, su perkreiptais veidais, nes tas vadovėlis elementariai kyčiojasi iš to vaiko ir iš jo tėvų, tai žinot, tai didesnė trauma. Tai gal pirmą vadovėlį susitvarkykim, va čia nuo šito švietimo pradėkim. Tai partnerystė daug mažiau žalotų, mano supratimu, čia mums visiems dažniausiai tai net neturėtų jokio poveikio. O vadovėlių sutvarkymas turėtų. Bet žmonės tai prigirina. Ir natūralu, jeigu tuo metu kažkokia banga suėjo, mes turime tam tikrus skandalus, tai žiūrėkit, reitingai irgi atitinkamai visą tai suakumuliuoja, sugeria kaip tam tikras, nesakyčiau, sugertukas ir mes tas nuotaikas matom. Po to tu pamatai vėl dar tam tikrus, na, pavadinkime dar naujus reitingus, truputėlį pasižiūri giliau, ten vėl jau yra sureagavimas. Tai aš galiu pasakyti, kad bendrai visi reitingai, kurie yra, jie rodo, kad mūsų partijos labai sunkiai apskritai įgauna pasitikėjimą rinkėjų. Jūs pažiūrėkit, mes kiek sunkiai pasiekėme tam tikrus aukštesnius rezultatus, yra vos kelios partijos, kurios perlipa 10% pasitikėjimą. Tai čia yra bendra turbūt esminė tokia visų partijų, sakyčiau, netgi krizė, bet aš tų reitingų nesureikšiu dėl to, kad jie tikrai yra tokie sugertukai labai skirtingų aspektų. Ir plus dar paklaidos ribos, kurias mes visada linkę kažkodėl esame ignoruoti, ir dar kiti aspektai, tai yra kažkoks, nesakyčiau, tendencijų rodiklis, bet tikrai, jeigu politikai vaikosi reitingų, tai politikų tai yra didžiulė problema, nes reitingai tikrai nėra taip, ko reikėtų vaikytis, nors kartais matau politikus, kurie tikrai dėl reitingų ir dirba. Tai čia yra blogiausia, kas gali nutikti, bet reitingų nesureikšinu. Turim panašią temą klausimą, kodėl LVŽS užsiima populizmu, ar nori prisitraukti šeimų maršo dalyvius, ponė Surpliai? Čia yra du klausimai, ta prasme, ir jie nebūtinai koreliuoja. Tai atsakyk, skirtingai. Tai aš galbūt, nežinau, į tą populizmą nesureaguosiu, nes... Nu, čia mato, toks yra klausimas, viskas gerai. Tai galit nereaguoti. Tai kad sveikatos apsaugos ministerija išleido 5000 eurų nuotraukom gražiom, tai yra populizmas ar ne? Dabar bet klausimas aš atsakysiu buvo jums dėl šeimų maršo, gerai? Jeigu mane sakys neapgauna. Jeigu galima surišiu su to, kas prieš tai buvo pasakyta dėl partnerystės įstatymo ir dėl narkotikų dekriminalizavimo, tai mes čia laikomės tvirtai, ar tai galima pavadinti populizmu, aš nemanau. Ir mane tikrai stebina Laisvės partijos pozicija, kuri atėjo su, na, tokia labai gaive žinia, kad jie skirti žmonėm, kurie nori džiaugtis, jie skirti žmonėm, kurie nori laisvės, bet tuo pačiu partnerystės įstatymą ir narkotikų dekriminalizavimo įstatymą skubotai, karštai stumia, taip iššaukdami, na, tokius dalykus kaip šeimų maršas arba kaip riaušės prie Seimo. Tai čia aš tikrai sutinku su gerbiama Rasa Budbergyte, kad tiesiog pritrūko šiek tiek kantrybės ir galbūt išminties diskutuoti su visuomenė. Tu negali per pusę metų pakeisti
katalikiškos Lietuvos, bet diskutuoti su ja tikrai gali, lygiai tas pats partnerystės įstatymas, ką mes sakome, jį labai gerai sutvarkius, padarius taip, kad jis iš tikrųjų duotų naudą tos pačios lyties asmenų gyvenimui kartu, mes tikrai galim tą daryti, bet ne stumti buldozeriu ir ne, kaip čia pasakyti, net nesuteikti galimybių žmonėm diskutuoti. Tai va čia yra pagrindinė problema. Dabar kalbant dėl šeimų maršo, tai yra visiškai, kiek aš suprantu, visiškai gaivališkas darinys, žmonės tiesiog, na, kaip čia pasakyti, neatlaikė to muštro, išėjo į gatves ir panašu kol kas, kad, na, taip pat ir išsikvė. Muštro, kas yra muštras? Muštras yra, kiek jūs turit, Vytautai, žmonių Seime, keliolikos Seimo narių bandymas primesti visai Lietuvai skubotai dalykus, kurie tikrai, na, kaip ir Rima sako, trigerina visuomenę, neišdiskutavus, nepasikalbėjus, bet tiesiog pasakius, mes dabar daugumoj ir dabar bus, kaip mes norim. Tai mano galva ir iššaukė tą reakciją, bet ar Lietuvos valstiečiai ir žalieji kažkaip organizavo, tai ne, niekaip neorganizavo. Aš visą laiką sakiau ir sakysiu, mes esame didžiausia opozicijos jėga Seime ir mūsų darbas yra dirbti Seimo darbą. Tai reiškia teikti įstatymus, vykdyti parlamentinę kontrolę, bet neorganizuoti maištus ar mitingus ar riaušius. Ir tikrai nevežėt žmonių, neorganizavo. Aš tikrai nevežiau, jeigu kas nors vežė, aš nežinau, bet tikrai tai nebuvo partijos pozicija. Niekada apie tai nebuvo kalbėta. Pone Mitalai, kodėl jūs trigerinat ir muštruojat visą Lietuvą su keliolika žmonių? Aš žinau, kad mes būsime kalti, nes jeigu mums pavyks šitą įstatymą arba abu įstatymus, sakykime, Seime priimti, mes būsime kalti. Jeigu nepavyks, mes irgi būsime kalti, nes štai pradėjome tokius tektoninius lūžius. Ir iš tikrųjų Laisvės partija, matyt, pradėjo ne tik Lietuvoje, bet ir Prancūzijoje, Paryžiuje. Mačiau, kaip geltonosios liemenės irgi susirenka į mitingus ir tai turbūt irgi buvo Laisvės partijos, na, sakykime, taip išjudinti tektoniniai lūžiai. Tai aš tikrai noriu šitoje vietoje ironizuoti, nes, nu, Giedriu, apie ką mes šnekam? Mes suplakam du dalykus į vieną krūvą. Mes kalbam apie tai, vieną vertus, kokiam laikotarpį mes gyvenam. Ir tikrai pripažįstu, tas COVID-as, nugi, užkniso visus. Užkniso ir karantinai, ir nusibodo, ir taip toliau. Bet ir tai yra, na, didelis katalizatorius tokiam visuomeniniam procesam. Sutinku, kad šitoj vietoj tam tikri siūlymai, na, jie polarizuoja, ypač jie polarizuoja tada, kai atsiranda politikų, kurie nori ant tos vietos, kaip sakant, patrypti krakoveką ir dar savo, reiškia, balsų susirinkti, kad jie būtinai neleis arba nesivels į diskusijas, arba sakys, kad jūs eikit pirmą su tą visuomenę, padiskutuokit, o jeigu su jie susitarsit, tada ir su mumis galėsit susitarti. Taigi labai aišku, kad taip nevyksta dalykai ir labai aišku, kad visada, na, turi būti viltis, kad tas politinis elitas, šiuo atveju Seimas, na, kažkaip tai sugebės įvertinti dalykinius argumentus ir ne tik tai, kaip, sakykime, pagaus impulsus, kurie yra visuomeniai ir vienareikšmiškai juos perteiks Seimo salėje, bet ir kartu padės žmonėm geranoriškai suprasti, kodėl vienokio ar kitokio sprendimo reikia. Štai ir viskas. Štai ko aš norėčiau paprašyti iš visų opozicijos ir pozicijos atstovų, nesgi čia ne apie Laisvės partijos programą mes šnekam. Mes šnekam apie tam tikras grupės asmenų, kurie ilgai Lietuvoje kentėjo, niekieno nematomi ir negirdimi. Štai apie ką aš šnekam. Pone Stupli. Tai aš, Vytautai, trumpai tik tai sureaguosiu. Jūs atėję ir pasakėt, kad mes per pusę metų šitos dalykus priimsime. Viskas, taškas. Ir dar tualetus padarysim uniseksą. Tai, kaip tu pats ir sakai, tai ir buvo, na, įvarimas visos tautos į ceitnotą, kur pabaigoj, kaip ir dabar sakai, nei jūs priimsit bus gerai, nei jūs nepriimsit bus gerai. Diskutuokim. Ne, ponas Mitalas sakė, kad ar neprims bus kalti, jis nesakė gerai. Blogai, gerai. Pone Surplė, jums su citatom kažkaip nelabai. Eikim prie pabaigos. Pone Saudargai, be santykių su opozicija kyla šiokių tokių problemų ir pačioje valdančioje daugumoje. Ar jūs jaučiatės ramus, kad nesubirės ta koalicija būtent dėl šitų jautrių klausimų, kaip partnerystės, dekriminalizavimo ir nekalbėkime apie pono Matulo sugalvotą siūlymą?
Tikrai esu visiškai ramus, nematau jokių motyvų, kad turėtų kas nors subirėti. Vėlgi, gal nereikėtų lyginti, bet lyginsiu, nes galima palyginti skirtingas kadencijas ir valdančiasias koalicijas. 8-12 metais, neslėpsiu, buvo daug didesnių įtampų koalicijos viduj, nes įtampos yra nuo skaldančios ir galinčios privesti prie vyriausybių krizės, jeigu jos yra dėl esminių fundamentinių dalykų valstybės valdymo, biudžeto, ekonomikos, energetikos ir jų buvo diskusijų ar mažinti, reiškia, atlyginimus, ar kirpti pensijas, ar ten PVM kelti. Visos šitos diskusijos buvo tokios, kurios tikrai buvo sudėtingos, sunkios ir balansavo ant ribos kartais koalicijoje. Ir dabar, kaip ir minėjo gerbiamas Vytautas Mitalas, yra klausimų, kurie svarbus jiems, jie jos kelia. Linkiu mums visiems susitarti, rasti sprendimus iš tų klausimų. Bet pagrindiniai dalykai, apart minėtų reformų, kurias tikrai nuosekliai darom ir taip jos yra strateginės, jos ne per vienus metus padaromos, mes tikrai matysim kadencijos pabaigoje, turbūt galėsime skaičiuoti viščiukus. Bet mes kovojame su netgi trimis dabar jau didelėmis krizėmis. Ir šioje vietoje labai vieninga atrodo koalicija. Ir čia sakau, netgi ir opozicija kartais prideda petį, sprendžiant šitos klausimus. Migrantų krizė, pandemijos valdymas, dabar kainos energetikos, vėlgi atneštas didelis paketas. Čia ir dabar energetikos ministerija iš karto atnešė, nors vyksta nuoseklus sinchronizacijos darbas, priimti tik sprendimai dėl taip vadinami baterijų statymas, reiškia dėl saugojimo elektros energijos Lietuvoje, bet ir visas paketas, kaip amortizuoti kainas energetinės. Tai ir tie dalykai visi Seime labai sėkmingai yra priimami. Tai vieningo labai koalicija. Pone Mitalai, ar tie klausimai, su kuriais Laisvės partija rinkimų kampanijoje suspendėjo tikrai ryškiausiai, tai yra dekriminalizavimas lengvųjų vadinamųjų narkotikų dekriminalizavimas ir partnerystė, yra tie, dėl kurių Laisvės partija galėtų pasakyti, jeigu jūs mūsų nepalaikot, mums su tokia nepalaikančia koalicija yra nepakeliui. Gal čia taip pasakysiu, dekriminalizavimas yra klausimas, kuris aktualiausias nedideliai grupiai asmenų, kurie yra labiausiai... Dabar pareikys, klausimas, sakykime, kiek jis yra aktualus valdančiosios koalicijos buvimui kaip grėsmė arba ne kaip grėsmė? Jo, žiūrėkit, aš pasakysiu taip. Čia šitoje vietoje aš nesutinku su Paulium ta prasme, kad tai yra kažkokie antrarūšiai klausimai po energetikos ar po ekonomikos dalykų. Tai, tarkime, partnerystė man yra pirmarūšis klausimas, nes tai yra apie žmogaus teisės. Ir žmogaus teisės yra fundamentas vakarų Europos ir tos civilizacijos, kurioje mes gyvenam. Bet čia, žinokit, nebus lengvo pasivaikščiojimo ir aš manau, kad... Šitoje vietoje mes, bent jau aš, sakykime taip, pasisakau už tą poziciją, kad taigi mes galėjom išeiti daug anksčiau. Gal kam iš politikų yra labai smagu valdyti kelias krizes vienu metu? Ir Laisvės partija, kiek išėjo, kiek sugebėjom, kiek ministerijose buvo valios proto, prie tų krizių valdymo prisidėjo. Galų gale tas pats galimybių pasas, dabar aš suprantu, jisai irgi pabodęs kai kuriems žmonėms, bet buvo mūsų siūlymas, kad įveskim anksčiau negu visi kiti tai padaro, kad galėtumėm suvaldyti pandemiją. Suprantam, kad dėl to dabar yra sudėtinga, kad tai yra sudėtinga, kad tai nėra labai lengvas dalykas visuomeniai priimti, bet tai yra mūsų duoklė, proto ir pastangų šitoj vyriausybei kartu ieškoti sprendimų, kaip išbristi Lietuvą iš sunkios situacijos. Tai čia yra esmė. Ir mes prisijėmam savo atsakomybės duoklę ir tikrai kartu su kitais koalicijos nariais, kartu ir su kitais opozicijos nariais, kurie to pasirengia ieškoti, tikrai niekur nebėgsim ir šitos atsakomybės nesikratysim. Bet tai nereiškia, kad mums svarbus klausimai, jie kažkur tai pradings. Jiegi nepradings, nes jie yra, nėra vien tik tai mums svarbus. Jie yra svarbus didelį dalį Lietuvos žmonių. Vat tokia mano yra pagrindinė žinia. Dėkui už tą pagrindinę žinę. Valdant visas šitas sudėtingas situacijas, kuriuose dabar gyvena Lietuva, yra svarbu ne tik tai Seimo, jo pozicijos ir opozicijos, bet ir kitų valdžios šakų veiksmai arba neveikimas. Turim pono Antano klausimą, kaip vertinate prezidento Nausėdos darbą ir jo požiūrį į vyriausybę arba premjerę Šimonytę? Užduodu šį klausimą poniai Urmanaitai.
Na, turbūt vienas sudėtingiausių aspektų, dėl to, kad tikrai santykiai vyriausybė su prezidentūra nebuvo geri ir praeitoje kadencijoje tikrai buvo susikirtimų, galima prisiminti ir susikirtimus dėl tam tikrų ministrų ir tikrai ten tų santykių nei labai konstruktyviais, nei labai, sakyčiau, efektyviais nepavadinsi. Bet dabar, man atrodo, jau yra peržengtos tam tikros raudonos linijos. Ir mes nematome faktiškai nei reguliarių susitikimų prezidento ir premjero, tai yra tiksliau premjerės, nors krizių metu tai atrodo, na, tiesiog būtinybė, bet akivaizdu, kad iš abiejų pusių, na, jau požiūriai yra išreikšti aiškiai ir mes tą galime matyti, tie požiūriai yra gana negatyvus vieni kitų adresų, nes puikiai matom, kad net negalima elementariai tariant ambasadorius skirti. Nu, tai be precedentė situacija, mes iki to dar niekada nebuvo matėję. Aš jau nekalbu apie pačią retoriką. Ta retorika turbūt kartais pasako labai daug ir mes to tikrai labai matome. Kitas dalykas, kaip be būtų, nors aš tikrai matau pagrindinius kovotojus konservatorius prieš prezidentą ir čia ir Europos vadovų tarybos klausimas, kuris šiek tiek aprimo, bet panašu, kad iš darbotvarkės dar nesitraukia. Bet vis dėlto, man atrodo, kad žiūrint bendrai ir tai, kas yra su prezidentūra ir su opozicija, labiausiai, ko aš pasigėdau šioje krizinėje situacijoje, tai yra susitelkimo. Mes turėjom pagrindinį uždavinį, kurį turėjo ir prezidentas. Tai yra vakcinacija. Ir kuo aukštesni vakcinacijos tempai. Ir kiekiai ir mastai. Ką mes turime, prezidento aš indėlio visiškai nematau, nors aš priminsiu, kad prezidentas nuolat kalba, koks jis bus aktyvus vidaus politikoje. Bet jisai aktyvus yra tada, kada jam yra tiesiog patogu. Lygiai taip pat iš opozicijos aš tikrai atkreipsiu dėmesį Seime. Dėl vakcinacijos, na, aš nesuprantu, kaip gali kai kurie žmonės vis dar turėti tokią žalią šviesą, kalbėti taip apie skiepus. Ir blogiausia, kad jie ten gauna tiek to dėmesio. Ir niekas net nesugeba pasakyti, kad žinai, tau net Seimo etikos procedūrų komisija pasakė atsiprašyti. Atsiprašymo aš dar laukiu iki šiol. Visuomenė laukia iki šiol. O ne tokio pasakymo, kad mes galime atsiprašyti, bet dar šalia iš karto su pasityčiojimais. Tai aš čia matyčiau iš prezidentūros būtent labiausiai tą trūkumą palaikymo ten, kur reikia palaikyti. Kad prezidentas turi ir gali turėti kitą nuomonę, aš tą suprantu. Bet prezidentas tikrai nepadėjo šitai vyriausybei kritiniais momentais veikti. Aš jau nekalbu apie tai, kad apskritai visuomenės sutelkimo prasme jis nepadarė labai daug, vadinkime, taip pozityvaus indėlio ir mes čia turime pakankamai rimtą situaciją. Bet kai prezidentas pasako, kad vyriausybė savo tapus kėpimas dėl to, kad jis savo tikslo nepasiektų, na, žinot, man tai atrodo raudona linija ir aš nežinau, kaip jūs grįžta atgal. Ir čia reikia prezidentui taip pat apie tai pagalvoti. Aš tai manyčiau, kad prezidentas neturi daugiau siųsti patarėjų tokiems pasisakymams paaiškinti, nes tai tikrai dar tik blogina situaciją. Labai norėčiau, kad prezidentas pats tai paaiškintų ir galų gale pradėtų kalbėti su vyriausybe. Nes mes kenčiame jau nuo šitų blogų santykių visi. Jeigu prezidentas nebūtų pasakęs, kad jis pats nevartoja žiniasklaidos, mes galėtume turėti vilčių, kad jisai išgirs jūsų žodžius ir juos atsižvelgs. Aš dėkoju ponia Rima Urbonaitei, bet kalbant apie raudoną liniją mūsų laidoje, tai čia raudonai yra pažymėtas atsakymas mūsų žiūrovų. Atsakymas į klausimą, kaip vertinate šio Seimo darbą. Ir 54% pasakė, kad lūkesčius pateisino, bet rezultatų trūksta. Beveik 20%, tai yra 19%, sako, kad labai nuvylė. 15% žiūrėjusių sako, kad šis Seimas per pirmosius savo kadencijos metus pranoko lūkesčius ir 13% sako, kad tikėjosi geriau. Dėkoju šiandieną visiems buvusiems laidoje, Pauliui Saudargui, Seimo vicepirmininkui iš konservatorių, Vytautui Mitalui, irgi Seimo vicepirmininkui iš Laisvės partijos, opozicijos atstovams, Giedriui Surpliui iš LVŽS, Rasai Budbergytei iš socialdemokratų ir politologijai Rimai Urbonaitei. Ačiū, kad žiūrėjote ir ačiū, kad remiat, palaikot ir esat su mumis. Iki.